Jis nemato manęs, debilus. O, sveiki, draugai! Liaudie, pasiilgau jūsų. Degradai. Vos neapsišikau. Aš tai nesuprantu, kad ne kokio lygio čia yra montalė. Ką? Kas jis? Apie ką kalba? Kas čia per montalės? Girdėjo, kad tau šeimininkai šito namo jie alų. Galonais verda tą alų. Čia ir vaikas sugebėtų. Ne, čia tanta. Ponia, nežinau, kas esi ir ko čia atsibeldi. Bet verčiau nešdinkis geruoju. Juks. Turiu Xbox 3M. Tai ateik su manim palošt. Negražu šlaistytis girtam vidurį dienos. Krilina, nesartin prie jo. Krilinai! Ko jis ten taip stenė? Tu konkretus debilas. Ką tu darai, prince? O dieve, koks lopas!